Tai jos sveiki visi su jumis vėlgi, mėlyji, mėlyji su jumis vėlgi mes, Richardas ir Jeva. Mes filmuojam dar Roblox'o. Ir tai vadinsis Roblox. Žiūrėkit. Roblox. Ir aš pas Jevutę namuose, man taip atrodo. Taigi. O čia tavo namai Jeva. Taigi. Mes... Kai tavo šudini namai? Žinau. Taigi. Mes dabar... O, jėtų. Ką žinu, jau pasakyti tam šiu. Taigi. Nežinau, ką mes veiksim tame Roblox ir ką mes jum parodysim. Bet man atrodo, kad aš švesiu savo mėlojo štai šito gyvūnėlio savo gimtadienį, kuris mokinės ir jo... Tai gal Jevo norėsi šiandien? Norėsim. O, poryt bus mano mėlojo. Mėlas to gyvūnėlio gimtadienį. Oi. Tai sek paskui mane. O tu didelė? Jo. Family, family. O turim tiesi didelė. Jo. Ne. Maža. Tu paauglė. Nice. O jėdų kur? Tai ten, tai ten. Tai teleportinkis. Na gerai. Taigi... Kaip pasakome, čia mūsų yra antras video. Ne Roblox. Nu ne Roblox, pirmas buvo challenge'o darėm juoko. Negalima prasijuokti. Žiūrėk iš kur. Viskas vėlai pavadinta. Jau, paulį. Kaip tai aišė. Žiūrėk. Man nesisė, kad čia kažkodėl taip veitėms įnau užlipti. Tuo ir prie tavęs teleportinsiuos. Mažas. Oi, paugalė, aš didesnė. Jį mano, manija. Man žodžiu už tai, kad mum tavai teksime. Galbūt mama gali jį nenaikti. Einu kitur, einu aš kitur. O gal aš einu jau... Viskas pirktis, ruoštis šiandienos gimtadienio. Aš jau dovanosiu. Tu patirėt, nežinai. Pamatys, ką tu jam nupirks. Nukai jisai nemažinai. Aš einu į pardačką, nupirksiu jam kažką. Nežinau ką. Bet tu mokysi jūs tą dovanas, mokysi jūs dovanas. Jo, turbūt. Žiūrėk, ką, ką čia visą, kas išgimtavė. Nupirksim kažką tam vyrukui. Taip, manau reikės šitų, kokių dviejų, a gal ir trijų, tris. Pasiūrėsim, ko jam reikėtų. Ir aš jau laikų galiu nupirkti, nes jau yra gimtadienis. Pažiūrim, pajokauju. Okei. Ir daugiau reikia. Galėčiau šitą nupirkti jam. Ir dar mums. A tavo mažas mėgsta saldumynus. Jo, faka.
Gerai, bet aš neturiu jam pinigų. Man pinigų. Kodėl aš negaliu nusipirkti pitos gerai? Tai ko aš negaliu pirkt? Yra labai blogai. Aš jam padovanosiu mergitišką peruką, juokau. Aš du telikus nusipirkau. Eik tu savo, kam aš tuos du telikus nusipirkau. Ir taigi, o jie tu, ką aš... Gerai, viską dabar einu. Pirk dovanos, ate. Nogi. Ką jam nupirkti? Mėgsta tavo dainuoti. Ne. Tai ką nusipirkau? Ką žinau. Ar mėgsta koncertuoti? Ne, kas čia? Kas čia? Va šitą nupirkau. Net neužtenka pinigų. Mėgsta būti teisėjo. Tau net neužtenka pinigų. Man neužtenka pinigų. Kas čia? Nupirkau. Negali. Gali. Gali? Tik spaus šitą. Ir va. Va, dovanytė. Okei. Okay. Viskas nuperkai. Tu man... Yes! Man išmėte, kad padarė. Oi, dabar. Fall me. Greičiau fall me. O tu gali greičiau fall me, nes mūsų video niekas nežiūrės, niekas nelaikins. Gerai, aš ten pasipalau. Ir dabar... A, gal nesikeik? Svariukas, bet vienu žodžiu reikia pasikeikti. Kur? Aš einu ten, kur reikia. Eik! Gerai, einu. Dabar aš varau pirkti savo gyvulėlį duoną. O ką aš ten nupirkau? Tau? Jo. Nu, bet ne tavo gimtadienį. Ne, tu man nupirkai. Ne, tu jam nupirkai. Tik aš turėsiu išimti iš pastų dėžutės. Ką jam nupirkti? Šitą. Gal, ne. O, kas čia? Ne, ne. A mėgsta žvejoti bičius? Ne, čia tik savo galiu nusipirkti meškerį. Ma, kas čia? Gerai. Jis, kokios spalvos yra? Mėlynos. A. O čia gal galim pakeisti spalvą? Aš jau šitą kituriu. A. A šitą? Ne. Bet ir bet negalėsi padovanoti, žiūrėk. Tai, manau, aš jau jam nupirksiu dovaną. Viskas. Šitas plaukus. Turiu. Tik, tai viskas turiu. Ne, viskas, ne, viskas. Tai nieko nebus galima dovanoti. Vieną žodžią aš jau einu į savo namus. Palauk, aš dar noriu savo mergiotį nupirkti. Tai aš einu, tu atsiteleportinsi. Man reikia dar viską duoti. Tai galėtų čia nupirkti. Tai vienas. Tai ką žinau. Aš jau einu. Mano tikras vardas yra iš tikrųjų ne Richardas, bet Richardas. Richardas. Jeigu norite surasti mūsų video, tai parašykite Richardas Polubinskas ir ten turėtų būti mūsų patys pas...
paskutinį video, man atrodo. Jos įkeliam ir mes darysime, manau, gimtadienį štai šitam kambarį. Nu. Dabar reikia viską iš čia su... Va, gerai. Teleportinkis. Aš nemoku. Eini čia, eini čia. Ir pamatai savo draugą, savo draugą ir... Tai viską turime išimti, vien tik dėl to, kad galėtume kai ką padaryti, o tai yra gimtadienis. O tai, tai jau čia. Kada telikas? Aš nupirkau ją, jei šitą, kad gražiu atrodo su gimtadieniu. Ok, dabar mum padėtų vieną tie koloną. O mano dovaną padėjai? O kas čia yra to? Čia. Kolonas. Nu kolonėlis, iš kur garsas eina? Nu kolonėlis, ne kolonas. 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 Čia grindu. Eik sau. Jūs čia karintais. Vinina pavers normaliai. O. Kalonėlė. Pip, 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 pip. Kodėl čia tamsu? Dėl dabar naktis. Jo, gimtadienio lova. Va, dar mūsų. Op. Lietu tu vandenį naudoji be reikalų. Ui. Balionėlį. Jum netrodo, kad šitie balionai biški per didelį. Aš negaliu išjungti vandens, nes aš ne savo namį. Gali. Imti. What the heck? Dar tas lovas yra? Juk jį nebėra. Aš jas išėmė. Kokogu buvo? Jėtų, aš įstrigau. Na gerai, man jau biški gal atsibodo tokį ilgą video daryti. Mes jau pradedam nuobodžiai daryti. Taigi, pradedam švesti gimtadienį. Aš nieko neparašiau. Ką grupė? Hello. Dar staliuką reikia čia atnešti. Pam, pam, pam. Švirtuvės staliuką reikia atnešti. Išėm. Mato, kaip aš šoku. Jau jį dariau. Ir mes beveik žiauriai seniai žaidėm Robloxą visoje. Nes mes jūs beveik nebemokame lošti. Vaik pamaiva. Čia jau 14 minučių trunka šis video. O, kaip jautiesi?
Taigi. Ką? Visą gerą, nes vaidėjau.